Kūhmo yra toks mažas kaimelis, kuriame vyksta nuostabus kamerinės muzikos festivalis, į kurį žmonės suskrenda lėktuvais iš viso pasaulio, kai kurie privačiais, aišku. Tokie, kaip mes atvažiavom traukiniu. Mes filmavom ten, tai buvo neįtikėtinai įdomi patirtis. Vidury miškų, kaip Suomijoje įprasta, vidury ježerino, stovint aukščiausios klasės koncertų salė, aukščiausios klasės akustika ir suvažiuoja geriausių pasaulio muzikantai ten pagroti ir, ir geriausią publiką suvažiuoja paklausyti. O šiaip aplinkui nieko nėra ežerai, kaip pasakytų vokiečiai, vald vald, vald, zé, zé. Miškas, miškas, ežeras, ežeras. Kūhmo herbė yra pavaizduota meška, ten meškų daugiau negu žmonių gyvena. Tai aišku, kai aš tas sužinojau, aš išėjau ieškoti meškos, iš karto atsikėlęs, turėdamas laiko, sustikau suomi e, pamiškiai ir jisai klausė, kur tai indė. Sakau, tai meškų pažiūrėt. Sakau, iš kur tu? Sakau, lietuvo, nes e, Litveinė neveikia, jūs turbūt tai žinote, kad beveik niekur neveikia Litveinė. Jūs turite sakyti to šalies kalbą, ar tai lietu, ar Litauen, ar Lituanija. Jeigu Italijoje. Uh, tai štai sako Lietuva. Okei, okay, sako, tai žinok, čia yra dabar toks laikas, kai lokės turi lokiukus, jeigu tu pateksi į tarpą tarp jų. Kodų užsimi Lietuvoje? Žurnalistas. So, Lietuva will lose one journalist. <laughs>